telefoną pažiūrėjau. Šiaip labai daug dulkių. Labai daug dulkių. Ajojo. Dar čia nėra stipriai. Tuoj pareina. Už valandos. 17 milų. Tada 12. O pasižiūrėjau miestelį, už 5 minučių atsidaro Hillary'o muziejus. Šiaip ten bendras Kuko muziejus ir plus Hillary'o. Nes Hillary'is buvo pirmasis zelandietis, apskritai pirmasis žmogus pasaulyje, kuris įkopė į Everestą. Ten turėtų būti rimtas ir įdomus muziejus. Tai manau, kad reikės ten lėkti ir pakuotis. Nes šitoje chatoj net elektros nėra. Tai visiškai pastatyta tokia nuo vėjo ir nuo lietaus. Ir pasipildyti vandens ir pasisėdėti. Pavalgyti vakarienę. Aš dar maisto truputį turiu. Laiku pradėjau pakuotis, nes žmonės ateina irgi tvarkytis. Nuo autobusą toliau važiuoja. Ką, pasibaigiau vlogą montuot. Viskas ready. Važiuoju į miestelį. Ne, čia šilto šiaip. Tik tais mėgmai išsėdėti arba su buchavyku. Striukytė, kalnytės. Iki viešbūt, iki muziejaus to 12 minučių, bet manau, bus labai šlapi. Jokingiausia, kad kai grįžinėsiu vėl čianais į tą pašiūrę, jau grįžinėsiu su sniegeliu. Nes lietus baigėsi, man atrodo, apie 5-6 vakaro ir tada prasideda sniegas. Kelio rodė 12 minučių, tai matysim greit. Fū, 12 minučių, bet normaliai. Vandenuko buvo. Mano turbūt stipriausias lietus, kokias esu matęs gyvenime, tai buvo Atlante. Pačią paskutinę dieną. Tai ten turbūt buvo koksai 5 milimetrų, turbūt. Kai ten ant tiek šniojo, kad aš nieko nemačiau. Bet vėliau, po kokių metų ar pusmečio, kai prisėsiu prie Atlanto vlogo, padaryti daugiau informacijos, daugiau vlogų iš to, kas nebuvo filme parodyto, tai ten bus daugiau medžiagos. Huh, gerai. Einam į vidų.
O, puikiai dienelė muziejui. O, čia ir kinas yra. Skirtingi filmų repertuarai. Geras. Vėl muziejus kainavo $25. Aš vakar čionais buvau, bet biletas galioja 2 dienas, tai šiandien, vakar nemažai pasiskaitinėjau, o šiandien dar toksai dar apžvalga. Jo, aš iš tiesų kažkaip nebuvau užfiksavęs to pačio pirmo žmogaus užlipimo į Everestą. Tai būtent buvo, kaip jau suprato, Edmundas Hillary's. Jis tą padarė 53-aisiais. 53-aisiais gegužės 29 dieną su savo bičiuliu Šerpu Tenzingu. Jie dviese užkopė į Everestą ir jie buvo patys pirmieji žmonės padarę tai. Pagalvojus visai nesenai ir buvo minėjimas 50-mečio. Ir įdomus faktas, kad kadangi jis yra iš Zelandijos, o Zelandijoje yra aukščiausias kalnas Kuko, kuris čia pat, tai jo vienas tokių iš inspiracijų ir tokių pasiruošimo buvo būtent šitas regionas, šitie kalnai, Kuko kalnas, ir jisai treniravosi. Tai buvo pirmosios jo treniruotės link Everesto. Tas fainai, kad atrodo vat, kalnas, kuris net nesiekia 4 km, bet yra vis tiek techniškai pakankamai sudėtingas ir gali būti puikus pagrindas tavo kelionė į didįjį žygį. Tai jo, jis žinais daug kur pažymi ir pasako, kad tai buvo jo tas startas. Žinais jisai su kolega Kuko kalno. 47-aisiais. Iškart po karo, nes buvo taip pat ir pilotų karo metu. 2 metus antro pasaulinio. Tai jo, žmogus pačiupinės viską turbūt. Gal toks įdomus faktas buvo, kai čia mes va taip žiūrinėjau knygeles ir pamačiau Hall and Ball. Ir turbūt daugelis jūsų esat matę filmą Everestas, jei neklystu 2015 metų. Ir tenais būtent buvo tavo istorija apie tą tragediją nuo Everesto 96-aisiais, man atrodo, nepamenu dabar. Tai Hallas yra kairiai, Ballas yra po dešinę. Ir Robas Hallas kartu su Ballu ir Peteriu Hillariu, Edmundo sūnumi, jie 99-aisiais pirmą kartą užkopė Everestą. Tada Robas su Hallu pradėjo organizuoti lipimus. Jo Konkakvo, Pietų Ameriko, Everestą ir kitus aukštas viršūnės. Ir jie tada dar iki 92 ar 3 ir tada Ballas mirė dėl aukščio lygos. Ir tada Robas Hallas pervadino tą organizaciją nuotykių konsultantai, atrodo tai vadinasi, tą ką jūs ir girdėjote filme. Ir Robas Hallas buvo pagrindinis vedlys, kuris tragiškai žuvo 96-aisiais metais, kaip ir filme jūs taip pat matėt. Tai vat tokia irgi susijusi istorija. Ir taip pat jisai irgi buvo iš Naujosios Zelandijos. Zelandietis, kuris taip pat kopė į tą patį Kuko kalną. Jo, tai viskas čia nais ir prasidėjo. Nu ir faktas, kai Edmundas jau užlipo Everestą, tai pasaulis nuskambo labai plačiai, nes nu tai viena turbūt žymiausių istorinių datų šiaip alpinizme. Šiaip nesidomėjau, kiek buvo bandymų iki jo, kiek žmonių žuvo ir bandė pasiekti tą viršūnę. Reikėtų šiaip paguglinti. Ir dar čia taip skaitinėjau aplinkui, buvo įdomus faktas, kad jisai tapo pirmuoju žmogumi, kuris pasiekė šiauriausią tašką, piečiausią tašką ir aukščiausią tašką pasaulyje. Jisai dar kartu su Neilu Armstrongu nukeliavo į Šiaurės polių. Ir aišku, Šiaurės polius gal nėra toks sudėtingas kaip Pietų polius. Čia nes taip pat yra nemažai istorijų apie Pietų polių ir dabar man netrodo filmą tokį dokumentinį vaidybinį apie jo visą planavimą ir keliavimą į Pietų polių. Ir na, tai buvo kitas didelis žingsnis po Everesto, kai jis jau buvo žymus visame pasaulyje. Pagalvojus, jis tapo pirmuoju žmogumi po Skoto. Irgi aplankiusiu ir pasiekusiu Pietų polių, pagalvojus, jokių daug užrašų, mažai informacijos,
prasme, žiaurų. Ir jie keliavo su trim tokiais va traktoriukais į polių, gabentis atsargas ir panašiai maisto. Tai sudėtinga kelionė, nors ir atrodo jau kaip ir kažkiek motorizuota. Ir gal taip žiūrint iš šono nėra kažkas labai sudėtingo. Bet jam tai užtruko planavimas, kiek ten sakė, 3 metai. Jo, nes buvo ir komanda, ir ta prasme, tai užtrunka, patikėkit. Tai ir šita fotografija jau jiems nulipus nuo viršūnės, savo gerą arbatėlę ir ilsisi. Kaip rašo, viršūnės praleido 15 minučių, pasigėrėjo vaizdu ir tada leidosi žemyn. Well, we knocked the bastard off. Nu jo. Kaip sakoma, ne tik Hillary buvo tai pirmasis kartas, bet ir pačiam Everestui. Kada ant jo stovėjo žmogus. Aišku, čia muziejų ne tik yra apie Hillary, bet ir šiaip apie visą šitą vietovę, kaip viskas prasidėjo. Ir koks buvo sudėtingas iš tiesų atkeliavimas iki šitos vietos ir būdavo iššūkis ir didelė kelionė su tokio mašinėlėm, o prieš tai ir su žirgais atjoti iki Kuko šito kalno, tai visiems tai buvo, nu, tokia rimta kelionė. Paskui, aišku, kai viskas tapo labiau motorizuota ir labiau išvystyta, ir kai prasidėjo aviacija, tai jau pradėjo turistas ir skraidinti, tai viskas po truputį išsirutuliojo. Bet buvo ir visokių nuošliaužų, ir lietus su upėm nuplovė keletą jų pastatų, visą tai restauruodavo, kažkas sudegė. Žodžiu, kaip ir visais tais metais gaisrai dažnas reikalas būdavo, dažnai degdavo, viskas iš medžio. Bet iš dar šito muziejaus tokia įdomi istorija pamačiau apie štai va šį vyruką. Neteko girdėti. Čia jo ir kostiumas yra. Tai Markas Inglis. Irgi kopė su bičiuliu į Kuką. Ir užpuolė jos šiandien saudra. Ir jie slėpėsi pašiūrį tokia irgi chate kalvos kalno. Nes jie buvo pasiekę jau Middle Peak, bet turėjo praleisti 13 dienų, o visą tą laiką buvo tarp 10 ir 20 laipsnių temperatūra. Be jų vyrukų kojos buvo amputuotos pėdos, bet vis tiek sugebėjo jam įstatyti kojas, jau tik tais netikras. Ir po 20 metų planavimo ir treniruočių ir nesėkmingų ir sėkmingų visokių bandymų jisai galiausiai pasiekė Kuko kalno viršūnę. O dar vėliau, 2006 metais, tapo pirmuoju žmogumi pasiekusio Everestą su abiejom amputuotom kojom. Tai jo, čia yra stipru. Štai va tokie jo batukai, katės. Ir jo, tapo ir dviračių paralimpinio čempionas olimpiados. Tai žodžiu, istorija stipri. Čia kaip prašo, Iglis savo gyvenime išmoko daug pamokų. Dauguma jų sunkiuoji būdu. Nu jo, netekt kojų, tai kažkaip man apskritai visas aukštuminis alpinizmas. Man didžiausia ir yra baimė, atrodo, netekti kažkokios galūnės ar pirštų, negu žūti. Kažkaip man atrodo, tas va savo kažkokio kūno dalies netikimas, ta prasme, labai sugriauna tau tokį ateities gyvenimą. Bet va, yra ir išimčių. Tai va, Hillary's su tiek daug nuotykių gyvenime ir nugyveno iki 2008. Buvo 8 klasėj. Pasiekęs 88 metus, pasitraukė iš gyvenimo.
viskas sutemo. Pakeičiau iš vieno, čia šitam pačiam pastate du restoranai yra, vienas iki 4 dirba, kitas nuo 5 pradeda tik dirbti. Tai apsikeičiau vietom, kad dar pasidaryt darbų ir tai turbūt visko nespėsiu, bet neblogai. Susisinčiau nemažai muzikos, bet dar sėdėsiu iki pat uždarimo, kad išnaudotą laiką plus šiltai. Tai šiandien buvau uždavęs klausimą Instagram'e, kad užduotumėt jūs man klausimų ir kažką atsakyčiau, nes vis tiek jau senai dariau klausimų atsakymų vakar, tai pagalvau įtrauksiu šiandien į laisvadienį. Tai gavau tokį, ar sėku kažką YouTube'e, Instagram'e, kokius kanalus, jei taip kas manytum, tavo kelionės išsiskiria iš kitų. Šiaip labai daug nesėku, tai tam galva su velofanu. Velofaną sėku ir kartais susirašom. Tai dabar jisai keliauja Pietų Amerikoje. O kas įsiskiria, sunku pasakyti. Nu, kiekvienas keliauja skirtingais metodais. Aš kadangi darau kasdienį ir YouTube turinį, ir Instagramo turinį, tai gal man tenka truputį dalinti tos turinius ir ne viską Instagram'e parodyti, kiek parodau YouTube'ai. Tai gal šiandien toks niuansas, kas labiau mane seka Instagram'e, kad nu ne tiek pamato. O kai esi kūrėjas ir keliautas ir susifokusuoji vieną kanalą, tai gal truputį lengviau būna, bet čia sunku spręsti. Ai, tarp kitko, čia šiaip lygiai prieš metus laiko aš pasiekiau Miami. Jo, metai laiko praėjo, aš balandžio 25 dieną truputis po 3 atplaukiau į Miami uostą. Tai metų laiko praėjo po Atlanto. Tai tokia malonu prisiminti tos laikus, tą visą etapą. Ir dar kaip tik šiandien viena iš sekėjų parašė man elektroninį laišką, kad sakė, buvo va dabar filme ir žiūrėjo Vingyje, Form Cinemas, tai buvo gal koks tik 10 žmonių, bet sako, po filmu visi atsistojo ir plojo. Tai man dar tas ant tiek neišneša, kad dar po tiek laiko visgi dar yra tas toksai, ta emocija po filmo, tai labai labai smagu ir malonu. Ir beje, taip pat ir tokia simbolinė diena, kad šiandien yra lygiai 101 diena nuo filmo išleidimo. Tai jau 101 diena mano filmo sukasi Lietuvos kino teatruose. Aišku, dabar jį galima pamatyti tik tais Vingio Forum Cinemas Vilniuje, ir visur kitur jau 100 iš repertuaro. Tai turbūt jau filmas skaičiuoja turbūt paskutinės dienas. Tai bet kokiu atveju ačiū labai jums už štai va tokį palaikymą. Ir dabar kaip tik Laurencija klausia panašų tokį į temą klausimą, kas pačiam maloniau keliaut vandeniu, Atlantas, baidarę ar minant dviratį, kas sunkiau. Tai vienareikšmiškai turbūt sakyčiau baidarė yra lengviausia kelionės transporto priemonė. Sunkiausia turbūt sakyčiau yra alpinizmas ir dviratis. Jo, dviratis vis tiek man yra sunkiau negu irkluot per Atlantą, nes visgi tie sukilimai su dviračiu ir puškavimai tuos kalniukus per visą kelionės etapą yra jų daugiau ir sunkiau negu tam tikri momentai Atlante. Atlantas irgi sunkus, bet daugiau dienų yra tokio monotoniško irklavimo, kas nu, nėra labai sunku fiziškai. Bet čia mes kalbam tik apie fizinį sunkumą, psichologiškai, tai taip. Atlantas buvo visiškai išskirtinė kelionė, lyginant, ką prieš tai buvau daręs. Instagram'e visagalis manęs klausė, toks nickname'as. Kai sakai, kad reikės darbuotis per laisvadienį, kokie yra darbai, gal freelancinį kažką. ne, žinau, kad ne freelancinu tikrai. Tiesiog darbai su mano veikla susiję, tai reikia su tais pačiais partneriais susisiekti, kažkokias sąskaitas faktūras sutikrinti, išrašyti, dabar muzikos reikia atsisiųsti. Jau virš 100 takelių atsisiunčiau, kas ir atrodo easy darbas, bet vis tiek užtrunka kokias 3-4 valandas prisėdėti, kol tą 100 dainų atrenki. Ir jų dar tikrai trūks. Nu, tokie dalykai, ką iš ko nu, susideda mano ta kelionė, vloginimas ir kūrimas to, tai man reikia ir muzikos, ir tokių visokių dalykų. Tai tokie gal darbai. Kitas kartais būna reikalas apsitvarkyti daiktus, kažką pasikrauti, ar išsiskalbti rūbus. Nu, keliautojo kasdienybė iš tiesų. Arba kažkur gaut pavalgyti.
kitas dalykas, kadangi kuriu turinį ir tiek pačių ir video, ir nuotraukų, tai noris ir nuotraukos kažkokios pasiredaguot, ką tu paskui ateityje postinsi. Nu, atrodo gal easy, kažkas gal ir kartais ir yra, tikrai nesunku, bet tam vis tiek reikia laiko. O kai mini dviratį nusikalęs, eini miegoti, nu, tiesiog to netrandi laiko. Tai va tokia laisvadieniai, tiesiog sėdinti restoranėlį, geras laikas tam prisėsti prie kompo. O, ir toksai gal irgi iš darbų ar skaitai komentaras po vlogų. Stengiuos paskaityti ir dažniau tą padarau taip pat irgi per laisvą laiką, pasižiūrėti kokios nuotaikos, kaip kas, tai matau daugumą pozityvas, tai labai smagu ir ačiū už komentarus. Ir jo, tai irgi padarau per laisvadienius dažniausiai. Kiek laiko skiriu vlogo montavimui? Na, čia nėra kažkoks skirimas, turi padaryti viskas, kiek atims laiko, tiek atims. Bet jeigu taip žiūriu statistiškai, kiek aš jau YouTube turiu 1200 vlogų, tai vidurkis turbūt koksai būtų 1.5 valandos montažas. Bet kitas dalykas, kartais tiek ar net ilgiau trunka įkelti YouTube'ą. Kas nuo tavo kaip ir laiko nedegina, bet degina bateriją ir kartais nervus, jeigu kažkas pastringa ar 3G įsijungia, tai tiesiog, bet šiaip tarp valandos ir dviejų mano montažas tiek laiko trunka kasdieną. Tai kai paskaičiuoji savo visą kelionę, kiek dienų, kiek valandų prie to prisėdėjai, kiek valandų skyriai pačiam filmavimui, tai daug, daug. Na, bet man tas patinka, man patinka montuoti ir čia kelionės dalis turbūt. Na ir čia truputį auto mėgėjams gavau iš Skirmanto klausimą apie Cupra. Nes aš po Atlanto buvau gavęs naudotis Cupra automobiliu ir nepadariau apžvalgos, tai kaip vertini pliusai, minusai. Tai šiaip tas Cupra modelis, kiek žinau, jisai buvo nu, stipriausias, galingiausias, tai patiko. Ir trauka, ir aštrumas, ir talpos normaliai, yra pačioj mašinai pasidėti daiktų, tai kaip ir viskas gerai su ja. Aišku, būna kartais ten, kaip ir kiekvienoj mašinai, kažkas, kas biškiai stringa, tai gal buvo kažkiek su multimedija, kad ta prasme kartais reikia sustoti, perkrauti, įjungti išjungti variklį, kad pasileistų nauja multimedija, bet kadangi modelis naujas, dar daug kas updateinasi, tai kaip ir suprantama, kas liečia patį vairavimą, važiuoklį ir malonumą, tai viskas super. Aš su ja pravažiavau 35 tūkstančius gal kilometrų, jo, tai čia buvo kosmosas. Vien per vasarą aš 20 tūkstančių kilometrų pravažiavau, tai ir tepulus reikėjo keisti ir panašiai. Tai šiaip Cupra kaip automobilis tikrai smagus buvo ir kažkokių rimtų nusiskundimų tikrai nėra. O gavau komentarą, kad šiandien metai kaip tik atperplauko Atlantą, tai malonu, kad vat, kažkai žino ir prisimena, tai jo, labai ačiū. Gaunu klausimų dėl baukiausio, kaip statybos, ar prifilmuota medžiaga, ar po kelionės daug jos paviešinsiu. Tai realiai turbūt, kai grįšiu jau į Lietuvą, tai statybos kaip ir turbūt 95% bus pilnai užbaigta. Medžiagos truputį yra, tai kažkuom pasidalinsiu, ką pavyko Renaldui ir komandai sufilmuoti. Bet jau kažkokio ten super turinio nebus, tai kažkiek minimaliai bus. Va, čia irgi gal kas su montažu dirbo, tai irgi Stanislovaitis klausė, kiek procentų per dieną sufilmuotos medžiagos tampa vlogu. Kitaip tariant, kiek ištrinu, kiek lieka. Tai aš sakyčiau, lieka gal koksai 5-6%. Šiaip gal jau per tiek metų atkalęs, ką noriu nufilmuoti ir kaip parodyti vloge. Žinau, kad mano kamera pašeikina ir panašiai gal. Aš labai toks action žmogus, bet to kažkaip ir nevengiu rodyti vloguose, nes tai nu, yra tikra ir gyva. Ir jo, nu ištrinu faktas, ten jeigu kažkokie drono kadrai, tai daugiau išsitrina, nes tais tokius epinius kadrus drono jau naudoji. Ir ar mastai, koks bus tos dienos vlogas? Dažnai jo, pagalvoju, kad va, čia bus tokia kaip ir pagrindinė niša, ta prasme pavadinimas to vlogo, kartais visai nežinai. Kartais sugalvoju tik tai sumontavęs vlogą, o kartais žinai jau koksai bus vlogas ten už 3 mėnesių, jeigu kažkokia tema, kažkokia vietovė. Tai labai įvairiai dėl šito klausimo. Ar mačiau kivi paukštį? Ne, dar nemačiau, gal ir nepamatysiu. Čia kiti žmonės jau daug metų gyveno ir nėra matę laisvėje kivi paukščių. Juos nėra taip lengva pamatyti, nes vis tiek naktiniai. Tai 50-50.
Aš stebiu savo svorį, ne, nelabai šiaip iš tiesų turiu galimybę stebėti, tai nebent ant rūbų, kad, nu, jie laisvesnė, tai reiškia, numečiau svorio, bet niekur nesistojau, nesisvėriau. Ar keliaudamas galvoju apie kitą nuotykį ar savęs išbandymą, tai be abejo, yra dar tikrai ne vienas išbandymas, kuris manęs laukia, tai kartais važiuoju ir medituoju ir galvoju, kaip ten ką turėsi daryti, net ką nusipirkti, kaip pakeisti, ką suremontuoti, kad kaip visa ta kelionė atrodys, tikrai, kol važiuoji dviračiu, pamedituoji. Miglė klausė, o čia šiaip gan rimtas klausimas, ne tai kad rimtas, bet aktualus, manau, daugumai. Ar kol kas kelionėje pateisino pranoko lūkesčius, kurios norėjai gal planuodamas, gal kas nuvylė. Tai manau, čia svarbiausias dalykas yra, kai tu leidėsi į naują kelionę, naują šalį, nesvarbu naują nuotykį, neturėti lūkesčių, aš taip manau. Nes kai nėra lūkesčių, nėra nusivylimo ir daugiau dėl paprastų dalykų stebiesi ir džiaugiesi. Nes kai susikuri kažkokius lūkesčius, paskui galvoji, ačiū, ne tai buvo, nusivylė ir, ta prasme, daugiau negatyvumo. Tai aš kažkaip prieš Zelandiją neturėjau kažkokių lūkesčių. Taip, žinau, kad šalis turi skirtingus kraštovaizdžius, žinau, kad keliauju į vėsesnį laikotarpį, tai tik tiek. Tai, manau, lūkesčiai kaip ir, ta prasme, viskas čia yra gerai su ta valstybė. Turi kalnus, turi laukus, vandenyną, ledynus, viskas gražu, tik reikia prieiti, pravažiuoti ir tas ilgai trunka, kai trunka dviračių. Tai aš tą pilnai suprantu, tai kol kas su lūkesčiais viskas gerai man patinka. Dėl sveikatos klausia, kaip kelis laikos ar vienu masažu užteko, kad dingtų skausmas. Šiaip mano treneris Aivaras atsiuntė kelis pratimus, kuriuos reikia padaryti geriau prieš minimą ir kažkaip pagelbėjo. Tai nustojo skaudėti, kartais būna užeina, bet vėl tuos pratimus padarau ir va taip dingsta. Čia bus labiau biškį įtaka po Atlanto, tam tikrai raumenis biškį užspazmavė ir sutrumpėja. Tai, nu bet, dabar kol kas viskas gerai. Ar vartoju keiksmažodžius už kadro? Ne, nevartoju. O, čia irgi įdomus klausimas, šitą taip galvau mintyse. Modestas klausė, kaip manai, kodėl krito tavo turinio peržiūros? Aš manau, susideda keli faktoriai, bet vienas pagrindinis yra, kad mano gal šitoj bent kelionėj nėra dramų. Nes drama visą laiką kuria intrigą ir žmonių žiūrimumą. Neveltui Lietuvoje yra populiariausia laida TV pagalba. Kodėl? Nes ten pilna dramų. Žinai, kad kiekvienoje laidoje kažkokia drama, kažkokios muštynės, kažkoks konfliktas ir tai kelia peržiūrą. Žmonėms įdomu matyti dramas, konfliktus. O mano dabar kelionė Zelandijoje pakankamai rami. Aš kažkaip nestresuoju, šalis civilizuota, kažkokių rimtų problemų dar nesusiduriu, žmonės taip pat kultūringi ir draugiški, tai natūraliai gaunas, kad tie tavo vlogai tokie, nu, relaksiniai. Sėdi, atsisėdi, pasižiūri, atsipalaiduoji, išjungi ir eini daryti savų reikalų. Nėra intrigų, nėra kažkokio tokio, kaip buvo gal Zelandijoje, Indonezijoje, tai ten vietiniai mane išvarydavo, tai dar kažkas, kalbos barjerai, kažkokie nesusikalbėjimai, nu, tokie vaibairiai, kurie, nu, keletas peržiūrų žmonėms įdomu tos intrigos. O čia tiesiog viskas pakankamai civilizuota ir aš manau, tas, nu, žmonėms gal jau nebėra tiek įdomumo žiūrėti, tai gal tas dalykas. Kitas dalykas pavasaris, tai orai po truputį gerėja, aišku, žinau, sniego pas jūs iškrito, bet vis tiek, nu, dienos ilgesnės, žmonės turi ką veikti ir mažiau sėdi soc tinkluose ir prie teliko, tai tas dalykas. Ir, nežinau, turbūt šitie va dalykai. Bet aš nesiskundžiu, man pilnai užtenka, kiek jūsų peržiūrių mano vlogus, man, va, ačiū jums, kad žiūrit, kad prenumeruojat. Beje, prenumeratoriai, jei kas nežinot ir gal kas galvoja, kad prenumeruoti YouTube kanalą kainuoja, tai žinokite, tas nekainuoja. Tai jeigu patiko turinys, galite visą laiką paspausti subscribe. Tai ačiū jums. Nu ir kokį dar paskutinį klausimėlį tokį įdomesnį. Kažką dar tokio labai įdomaus neradau, žodžio. Galva jau skusta, praėjo mėnesis ir porą dienų, tai va, mėnesiukas laukam. Tai jeigu kažkas galvoja skust dėl bairio, tai žinokit, nebijokit, greitai atauga.
Ai, čia dar buvo klausimų apie krepšius mano dviračio, tai visi ortlėbo. Jų skirtingų litražų yra, aš pirkau pačius didžiausius, tai nežinau, gal ten 32 po vieną. 32, prieki dar. Žodžiu, tai ortlėbas, tai vokiečių brandas. Ir jo, manau, klausimyno gal užteks, kad jums šiandien neįkyrėti. Lyja. Lyja, bet nesninga. Žadėjo sniegą, matomai. Nu, aišku, čia kai kalnai, tai sunku spręsti su prognozėm. Bet turėjo daug iškrist sniego. Ir kaip matot, aš esu kitam šelterį. Principas labai tas pats. Konteineriai, kriauklytės. Tai kuom čia skiriasi, kad pavyzdžiui šitą pastogę rašo, kad 7 vakaro rakinama. Ir aš vakar nevažiavau dėl viso pikto, kad nu nerizikuot. O dabar išvažiavau iš to hostelio pasišildęs, nu galvoju, užsuksiu čia. Nes čia tik 3 minutės kelių. Ir žiūriu atrakinta. Čia tam pačiam miestelį gaunas kaimelį, tai labai su šviesa nesimosikuosiu. Kad čia vėl netvarytų manęs išvaryt. Nors iš kitos pusės aš nieko blogo nedarau. Tu esi traukiu į kilimėlį. Ir lėkiu miegoti. Jo. Tai rytoj bus minusiukas. Turbūt ryte. Žiūrėsim, ar leduko nebus. Bet dabar garas kyla, tai matomai žemė šilta garuoja. Super, nereikėjo belstis per lietą tos 3 km. Tai kaip ir laisvadienis pabaigtas, paskutinis. Ir jau rytoj į trasą. Jau visai pasilgau minimo. Jo, šiaip visai atsigavau. Jo. Gerai, fainai. Buvo fainai, čia gražu buvo, tikrai. Viena gražiausių kol kas vietų Zelandijoje, ką mačiau. Ir... Nu, negaišinu jūsų, šiek dienu ilsėdys jau nemažai valandų ir geros jums dienos. Iki.